Thank you.
mūsų koncertą ir klausėte pačios brangiausios dainos Lietuviais esame mes gyvę ir jais norime būti. Danguolė Reksinė, Lietuvos ambasados tarptautinės atašė. Laikinoji reikalų patikėtinė. Aš visą laiką labai galvoju, kad labai kultūros labai, nes ir tikrai surado šitą salę, susitarė dėl šio koncerto, kadangi mes esam pakviesti pradžiavimą. Tai pasakyti. Gerbiamo profesoriaus Vytauto Landsbergio fondo kreditų aplankė Lietuvos Europos parlamentą, NATO būstinę ir atvyko į Liuksemburgą čia padainuoti, surengti koncertą. Didžiausia mūsų padėjėja buvo Danguolė, už ką mes esame labai dėkingi. Ils avaient ici, elle est exceptionnelle. Merci beaucoup. Merci beaucoup.